Na kągi, žaisiu Fortnite. Girdėjau, kad The Floor is Lava challenge'as yra. Eisiu į tą žaidimą. The Floor is Lava. Tai žaidžiam The Floor is Lava. Ok. Aš žaidžiu ant savo telefono. Tu žaisk ant mobile. Ne, aš žaidžiu ant mobile. Tu žaisk ant kompiuterio. Ei, jau! Aš to įkrisiu į lavą, į tokią greitą. Tikrai. Blemba, man kažkas skambino. Alio, kas čia? Send message. Visoje Lietuvoje, tik Lietuvoje yra lava. Ir jie eina į viršų. Tai kur galit pasislėpti? Eikite viršų, pasislėpkite. Arba eikit į bunkerius. Evakuacija. Tu girdėjai? Tas send message. Sako, kad lava raising up. Tik Lietuvoje kažkas gal vulkanai yra. Jo, gal jie lava tą raising up. Arba tiesiog, kai mes žaidėm mapą. Pala. Išjung žaidimą mes negalim žaisti šito arba lava ateis pas mus. Gerai, nebežaidžiu. Ar tai sustabdė? Pažiūrėsiu. Ne. Mes neturim laiko. Tu eik ant viršaus. Jau ateina lava. Iš 1, 2. Ateina lava, čia viskas sudegs. Užlipk ant kažko. O, šitas žaidimas toks sunkus. Kas tie 2 žmonės? Tas vienas. Ten Gintaras ir Aurinas. Jų vardai. Send message. Lava ateina tik Lietuvoje į viršų. Pip. Nenoriu klausytis. Lava? Aš būsiu ant čia. Ir paskui užlipsiu ant kažkur aukščiau. Gerai, lipam! Kaip gaila. Aš nebeturiu daugiau pinigų savo tripą atostogom išvažiuoti Turkiją. Labai gera šalis. Galėjau kitą šalį atostogauti. Bet negaliu, nes tas džedžedži išleido man pinigus. Ką man daryti? Vilniau, dabar tu girdėjai tą lavą? Ta lava į viršų, ką? Tai neįmanoma, tai kaip The Floor is Lava. Ne, ten yra tiesiog fake news, dabar April Fools. Vilniau, aš už blogą žinias atsiprašau, bet April Fools jau prieš kelias savaitės pasibaigė. Tai reiškia... Taip, žiūrėk! Ne, ta lava ateina, mes turim būti ant šitos lovos ir eiti ant kitos aukštesnės vietos. Bet kaip? Fortnite. Čia? Vilniau, kaip tu girdai iš mano šito kambario? Na, The Floor is Lava, naked, guys. Lava. Turiu būti ant viršaus. Su žuvytėm. Nu, jo žūs lavo ir sušils, iki kol ateis lava. Aš čia būsiu, kol lava yra. Aš nesuprantu, really? Kaip lava čia atsirado? Manau, nuo to challenge Fortnite lavos, kai mes įjungiam su Gintaru žaidimą, mes visą Lietuvą kažkodėl įdėjo lavą ir dabar jie aukštės. Mes negalim būti pačioje vietoje. Lava labai aukšta, mes turim eiti kitą vietą. Bet kaip? Parkour. Gerai. Wow. Matai? Tiesiog šok ant tų durų ir atšok čia. Gerai? Tikrai taip lengva? Parkour. Atidarysiu duris ir išeisiu. Gerai, mums reikės greičiau užlipti čia. Gerai? Galiu čia būti savaitę. Gintaras! Žiūrėk, Vilniau, Gintaras! Labas, Gintarai iš Ohio. Aš ne iš Ohio. Anyway, guys, ką jūs čia darot? Lava ant lovos sudegė lova, tai mes turėjom eiti ant sofos ir ant sofos galiukas buvo su lava, tai turėjom užlipti čia. Čia iš medienos, ne? Technically, ne, čia ne mediena, čia kitas material, bet viduje yra mediena, bet jo, jis gali užsidegti. Ką mes darysim? Nežinau, tik superherojus gali mus išgelbėti. Arba Dievas.
Man reikia padaryti tai. Jau lava arti prie manęs. Turiu įsijungti creative mode. Aš galiu flyint. Einu išgelbėsiu savo draugus. Guys, aš turiu creative mode. Aš turiu visus blokus žaidime. Aš galiu skraidyti. Tai jums reikia pagalbos? Džidžidė, tu mus išgelbėsi su creative mode? Pala. Jau neįmanoma, kad lava būtų nuo žaidimo Fortnite. Bet gal lava į žemę yra ir jau yra ir accidentas, kad žaidžiam The Floor is Lava. Bet creative mode, tu iš vis patinka Fortnite'as, o ne flippin Minecraftas. Ir kaip išėjai creative mode ir iš vis real life nėra visų blokų. Aš einu į Spectre mode, dabar aš Ghost. Spectre mode, aš einu į Adventure mode. Negaliu sulaužyti blokų. Einu parkourint. Aš einu į Survival. Sudegiau lavas. Aš paskutinis likau. Ne visai. Aš išgyvenau, bet Svajūnas, Richardas ir mano tėtis su šefu Titu neišgyvena. Aš vienintelis kitas nei jie išgyvenanti nuo lavos. Bet kaip tu išgyvenai nuo lavos? Na, tai pasakysiu. Tai aš ėjau mokyklą į savo būrelį, ėjau savo matematikos būrelį apie matematiką ir mačiau, kad lava rising up. O ne! Ir tada parkourinau iš ten namo. Ir taip aš atėjau čia. Bet kaip tai padedam su mumis? Nežinau, einu į creative mode. Bra, čia real life.